Jaučiu irgi jaučia, kad aš bijau. Tai taip visi jaučia. Taip jūs geriau. Tik tai tu nepradėk bijoti. Tik padarėm operaciją ir vėl susitraiškysiu. Tai lėčiau ar greičiau? Gerai, nu dabar už tai reikia ir reikia ai. Arčiau, arčiau. Aš čia nėjau, ką jūs duot, kad aš bairišę skaldau? Čia biški sustovėjimų bėda yra. Tu palauk. Aš tikrai, nu, aš nes ne profas esu. Tikrai nekaubojus. Ne, va taip galite ir įdėti, ne, čia ne bairis yra žmogus. Tikrai.